neturiu pinigų. Dėl to banką plėšį. Jie man pažadėjo, sako, važiuojam kartu, tu gausi dalį. Bet nepasakė, kokią dalį duos. Tai man atrodo, jie žinai, kokį norėjo duoti dalį man. Karburatorius, tą pompa. Nu ką, draugužiai, šią savaitę antras epizodas. Ir vėl ką mes dėkojam? Vėl mes dėkojam. Čia zviukams, kad jūs galit gauti antrą epizodą. Bet ką jie man atsiuntė? Gerai, baigiam. Ai, kalbam kaip Virgis. Vis tiek šita akcija bus su Virgio bespridėlais. Tai kažką jie man atsiuntė naujo. Kebra, kažką atsiuntė gerai, stipriai naujo. Ir kai ką atsiuntė tokio, ko aš nežinau, kaip čia bus. Taigi, jie turi čias rinkinį kalėdoms, kuris sakė, yra tiems, kam pabodo vis šokoladai, saldainiukai, suprato. Gali, va, pas draugelius ateini į šventės, rankinėlė, pam, atėjai, va, čia yra rinkinukas suaugusiems. Palėpink savo draugą arba leis draugui palėpinti save. Mes turim čederiuką, mes turim mašrumiuką, mes turim kanapėlių, mes turim paisį. Tai šitas kalėdinis rinkinukas yra N18. Gerai, pasidedam į šoną, nes žinot, ką jie turi? Aštriausius čipsus Lietuvoj. Sakė, niekas tokių dar neturi. Ir jie dar įdėjo, kebra, tokią papriką, kurios tipo, jeigu atsikandi ragas. Aš nežinau, ar aš jos kažiu. Gal mes per kokį streamą padarysim challenge, kad aš atsikašiau jos on stream ir jūs galėsit matyti pilną reakciją, nes šitas video, aišku, bus sumontuotas. Aš galiu ten pabėgti ir sakyti, o nieko nejaučiau. O on stream aš jau nepabėgsiu. Ir kitą rinkinuką turėme mes. THC. THC, tai yra pagrindinis rinkinys atpalaiduoti va tiem draugam arba draugiam. Ha, jie yra kolebę su THC. Kas norit, pasispaudžiat pauzę ir galit paskaityti. Toliau mes turim čia rinkinuką, dar čia deriukai, irgi standartiniai čipsiukai. Ir čia yra specialus rinkinys su kanapių žiedais. Ir yra receptukas, kaip jūs galite tos kanapių žiedus šmiki panaudoti. Čezai varo full on N18, kai ir daro tai, ko dar niekas Lietuvoje nedaro. Dabar mes pamėginsim. Yra vienas svarbus dalykas, ką reikia paminėti. Čezai sakė, kai pirksit šituos, būtinai turite pažymėti varnelę, kad jūs patys atsakingi už savo skonio receptorius, nes tai bus aštru. Aš, darydamas šitą video, pasižadu, kad esu atsakingas pats už savo skonio receptorius. Ir mes pabandysim šitų aštriukų jau dabar. Iš kvapo kol kas nėra pats aštriausias. Ką, šaunu visą vieną ir viskas. Ujeboj. Nos iškart kirto. Jo. Da viena. Sunku ryti dabar. Pieno turėkit, kebra. Aš jau tuo eisiu, man atrodo, pienuko. O mes tada šaunam į epizodą, pažiūrim kaip. Kaip irgi sekėsi. Jo, čia. Esi ramiai. Racijų tylos. Padėkit, pareigūnai. Pareigūnai, padėkit, žulikai mane pagavo. Tu laukiai gerai pasislėpęs. Jo. Na, sveiki. Labą vakarą. Na, kaip sekas? Labai nekaip. Nekaip. Pasitrauk toliau nuo to stiklo. Tai žiūrėk, pasitrauk sakau nuo stiklo, o toj mes įkaitoj vieną grangą išsuksiu. Ne, suk, nu aš matai, ką aš tik tai biškį durelės noriu pradaryti, kad girdėčiau tą geriau. Tai gerai, tai įsikiš tą ginklą, mums nereikia čia musikuotum. Aš dėl savo saugumo čia, ne dėl to, kad... Supratau. Žiūrėk, mes čia be jokių bairių, mes nenorim jokių aukų, mes viską norim padaryti taikiai ir tvarkingai. Mum reik pinigų, mes nežinomės iš čia. Tai ko norit, užigaitė? Ką siūlai? Nu ką, žinau, laisvę kelią galiu pasiūlyti. Gerai, vienas jau tinka, mums to ir reikia. Net nebandykit, jokių tų spigliukų ant žemės, žinau, ką mėgstat, man sakė draugai. Spigliukai ant žemės, įkaitas irgi ant žemės. Ne, pareigūnai, nevyks. Tai įkaitą žinot, kad nuvežtis, tai negalima. Kaip tai negalima, mes niekur jų nesivešim. O, žiūrėk, beždžionė atėjo. Viskas bus taip. Matot mūsų mašiną? Tai va, kiti pareigūnai, tas automatulai pasitraukia toliau, nes nejauku darosi. O, jis dar taikosi, da, jis taikysi, aš tuo įkaitą, į galvą, pasitrauk, nuo mašinos, aš jam, žinok, vienai. Kaip nuo automobilio, nes jis nušaus įkaitą. Taikys, kaip paįkaitą. Ir jeigu galvojate, tas statybininko šalmas jam padės, skris tas šalmas per kelią. Reikia. Žiūrėkit, šlešikas, nešaukit, nieko, galima draugiškai. Tai viską draugiškai, susitarsim čia. Žiūrėk, laisvą kelią, mes susėdam į savo mašinas,
be jokių brikolų, be pridėlų, važiuoja. Įkaita, mes paliksim laukia jums. Gerai, sutariam. Matau, tik trys mašinos, o vienas akelius skraido. Jo, be jokių bairių, žinokit. Aš supratau jumis. Nes jeigu bus koks nors diglys ant kelio, tai aš tapsiu diglys jūsų visam likusiam gyvenimui. Ko tas čia laksto? Žiūri aplinką, pareigūnas, jūs nepanikuokit, taip nereikia čia taip panikuot, nesitaikykite tą įkaitą. Tai gerai, gerai, nesakau, aš nenoriu nieko čia nukenksminti. Mums nereikia, jum nereikia irgi. Kaip sakėt, vyrai? Visi pareigūnai atsitraukė toliau, tik tai jisai lieka vienas. Pasakyk visiems savo kolegom, kad pasitrauktų toliau nuo pastato, tu lieki vienas čia šalia, jeigu įkaitas kitaip... Kris, ant žemės, krovinas. Jisai susilies su savo marškinių spalva ant žemės. Jo kūnas atrodys kaip mano kepurė. Bandysim judėti ir čia pasitikim jais. Helikopterius pas jos yra. Ei, darybininkė. Yra dar vienas. Galvoju, mes neturim pažįstamą rajone. Kas čia rajone, mes čia rajone. Žiūrėk, paprastas dalykas, dabar tas tavo helis, kur nusileido ant kalno. Mes norim matyti jį nusileidusi čia, prieky banko, ant kelio ir kad pilotas išliptų šalia stovėtų. Ne, žiūrėkit, yra vienas įkaitas, ne, ir vienas... Yra vienas laisvas kelias. Helio nebus, įkaitas bus dingęs. Helis nusileidžia, pilotas išlipa, mes išeinam, įkaitą paliekam. Viskas, matematika paprasta, čia kaip du kartu. Tai jūs laisvo kelio nenorit, ta prasme. Tai mes imam laisvą kelią, nes jeigu kelias ore, tai neleiškia laisvas kelias. Jau čia antras noras kaip gaunasi. Ne antras noras, laisvas kelias yra be helio. Su heliu nelaisvas kelias. Nu palaukit toj sekundėlę. Nu leiskit pareigūnui tą helį, aš noriu dar šiandien namo pareit. Pas monų ir vaikus. Žiūrėk, dar aš tau pasiūlau variantą, gali pasiūlyti, kad jūs eitų gatvės pusę, kitą nusisuk į paplūdimį ir mes gražiai išvažiuojam. Kas taip? Sakau, pasaky, kad jie išeitų tie mentai visi, ne, į kitą kelio pusę, nusisuktų į paplūdimį, pakėlė rankas, mes išvažiuojam gražiai. Nes, žinai, ir čia gali pasimti pozicijas ir panašiai. Na jo. Maždaug žinom, kiek jų yra, apie 5 kažkas tokio. Sakau, helio negalim leisti ant kelio, nes tai yra labai pavojinga, gali atsitrenkti mašiną. Gerai, bičiuli, pasitrauk. Žodžiu, duodam jum laisvą kelią, mes jūsų negalim. Žiūrėk, kad parodžiu, kad aš nejokauju. Kuria koja? Kuria koja? Nešauk. Tai kas vyksta? Vienas įgeidas, vienas noras, tai tiesiog sakykit. Ar jums tinka toks dalykas, ar ne? Aš nejokauju. Sėdėk, ramiai. Žiūrėk, dar kartą, aš tau nejokauju, sakau. Helis ant žemės, arba šitas bičiulis. Iš šito pastato neišės. Pareigūnai, padėkit, klausykit tų banditų. Skolingas aš tau, bičiuliu, atsiprašau. Kaip skaužiai spysi. Sėdėsim, aš atsiprašau. Atrodo, šonkulis man lūžo. Žiūrėkit paprastą matematiką, dar kartą užvošit įkaitui, bus šturmas. A ne? Jo. Gerai, pareigūnai, kad visus tada matyčiau, gali tas tavo helis kabėti ore. Man. Atsitraukia į kitą pusę. Perkinat į kitą gatvės pusę, nusisukat į jūrą. Na, jis ignoruoja, jis nebes... Nu va, klausau dabar. Sakau, tada visi pareigūnai, kur čia susislėpia, esat aplink namą. Galvoju, aš nežinau, aš turiu akis. Visur. Pas mus yra pažįstamo aplinkui. Gali dabar šmirinėti po krūnus, vis tiek nerasit. Esmė yra, jūsų visi tie šmirinėtojai, kiek čia aplinkui matėm, kažkur 6-7 pareigūnai perinat visi į gatvę, kad jumis matytumėm. Gerai, supratom viskas, tada taip ir padarom. Gerai, kolegos, pasiruoškite. Žodžiu, sutariau, mes išeiname kitą pusę kelio. Kas šokai kurias mašinas, aš viską kas? Turiu pasiemęs, aš turiu varyti saugiai. Vyrai, pasakykite, kurią man į raciją šaukti. Jo, čia šita, kur arčiausiai prieimo? Ja. Jo, įkaitę susim pasiemo. Na, bet jie sakė palikti, jeigu mes jį sodinsim, mes jie pabėjo. Jie helį turi, matai. Mes nepabėgsim, kažką tikrai iš mūsų čiups, tai tada... Įkaitas girdė? Galiai šaudyti su įkaitu, negali šaudyti. Karučia, toli pis su mumis į mašiną ir liksi sveikas. Kurią mašiną lip man? Jam į tą juodą lipt su mumis? Jo. Lipė, va ta artimiausia juoda. Vyrai, kažkas iš jūsų turės vairuoti, aš nevairuosiu tos juodos, žinokit. A jau visi pasakyti prie kelio ir susitikti. Čia bus vis pridėlų. Mašina dvi vietė. Juoda mašina dvi vietė. Įkaitas sėdi su manim, aš vairuoju juodą mašiną. Bidėjo. Jūs vyrai į kitą. Einam. Kelk rankas. Sėdi į mašiną. Užsiseli diržą tik. Reikolo čia uždė. Padėkit! Jie šaudo su įgaitu? Nešaudykit! Gerai. Pareigūnai nešaudykit!
Aš į tave nusitaikęs ginklą, žinok, tu man... Tinkam. Kus gauda? Mane su įkaitu seka dvi mašinos, aš jiems liepsiu toj nebesekti, nes nušausiu įkaitą, aš išsisuksiu. Dar kartą privažiuosiu, nušausiu įkaitą, bet aš tau nejaukauju. Aš nušaunu įkaitą, jeigu tik ką nors padarysi, nušaunu įkaitą. Atsitraukit, nako, aš p***u jam kulką į kaktą. Aš p***u jam kulką į kaktą. A tu girdi, ką sakau, aš p***u jam kulką į kaktą, jeigu dar šausi, aš jį nutaikęs ginklą. Visi atsip***at, nako. Sakau, be bairio. Aš nušausiu šitą įkaitą, už sekundės. Susitarėm, a p***u, pasitrauk, nušaunu, iš dab karto, dabar. Susitraukit, nes aš nup***u įkaitą, b***u. Visų, ką nematyčiau, ten į pakalinę važiuokit, nako. Peršuvė padangą. Žiūrėk, išlipsim iš mašinos, aš į tave ginklą nustaikiau toliau. Lipi iš mašinos. Žiūrėk, kur jie yra, aš sakiau pasitraukti, jie neina. Eik tiesiai ten. Einam tiesiai. Pareigūnai atsitraukit. Einam mašiną, pasiemam tą. Tu pareigūnas, kur tu ten slepiesi, mums reikia mašinos. Jisai sakė, mums reikia... Aš pavairuosiu. Pavairuosiu. Ramiai, ramiai, jie seka mus. Čia. Jūs pareigūnai atsitraukit, aš sakiau, ko jūs čia velkaties. Tu sėdi, vairuoji, tu vairuoji, tu vairuoji, tu vairuoji, aš pasakysiu, kur važiuoti. Važiuok, važiuok, važiuok. Seniai girdė, dabar taip ką mūsų neberastų. Atikėk mane. Jie iš galo, bičiuli. Ten vienas policininkas varo su mumu, tu kroskia, blema, kad žin pavyks. Aš nežinau, kiek jie babkių išnešė, bet žinai, koks bairis geras buvo, kad jie visi sekti pradėjo mumis ir tas, kur bičas iš tikrųjų turėjo visas babkės, jis taip pasprūko, dabar operacija, man atrodo, šneka, kad... Mes vyrai beveik pasprūkom, jūs kaip? 3001, mūsų policija su helikopteriu ir panašiai gaudo visas pas mus, kaip sakant, navaras. Keičia automobilį, bet ten benzinai taip. Šaudom, mes atsišaudysim. Kaip nors vyrai laikykitės? 3001, atvažiuokit į kalną. Kažką nušau. Važiuok, važiuok, važiuok. Jis šaudo mane. Paskui mane. Sustok šalikėlė, aš jį nup***, gaidį. Par kalnus bėgam, bandom kažkur. Atsiduok, pasiduok. Kaip turi bėgti. Važiuok, važiuok, važiuok. Į kalną važiuoj, ne? Sukai kokią šalikėlę. Ko čia bėgau? Uuu, mane pašovė. Aaaa, bl***, vešk mane su... Girdė mane, mane pažuvo vis gauda. Aaaa, bl***. Nu, čia geras persikimas buvo. Kaip sakot? Samonėjas, tai kaip jaučiamės? Aš jaučiuos gerai, nenoriu prie to gaidžio šnekėti. Man biškis skauda nugara kažkas buvo. Kažkas buvo, tai trauma kažkokia, kur nusibrozinat, kur užsigavot? Tai šovė į mane. Šovė? Tai čia reikia policijai reportuoti, jeigu šovė. Kurio čia tai vietai? Tai vastuvė esamas. Asilas. Tuo aš jūsų girdėjau. Dezinfekuosim jūsų žaizdas, sutvarstysim. Tai ten biškį pro šūną praėjo, čia tas pats kaip nubrūzdinimas. Geriau jaučiatės. Jū, visai neblogai. Va, man atrodo, dabar jau turėtumėt jaustis kaip naujai gimęs. Nesijaučiu, kai tas šalia čia yra. Traukit medikai iš šoną. Pareigūnai, ko jūs toks piktas dėdė? Nusisukit. O jezau, jezau. Ne, jūs nesimuškit tik tai. Jisai ne... Ai, yra kina. Aš galvojau nusisukti, jau darys mane. Už parankės vedu. Gerai, na, vesk. Kokit save. Aš kaip nors. Kaip savijauta, pono. Tai puikiai? Puikiai. Ką, nu, taip? Kam tą įkaitą vežėsi? Nes už p***o. Tai būtum nesivežęs, tai nebūčiau šaudėsgi. Tai kad šovė ir taip su įkaitu, iš vis nežinau, nerūpėjo tau jau gyvybė. Jo, nes mes, jeigu tu tą prasme susivežti. Kaip tai negalėjau užsivežti, kas? Sutarėm, kad jūs išvesite laiką. Tai apie p***o, b***o. Tai negalima, jeigu taip padaryti. Kas negalima? Čia kas tau? Biblija pridėjau ranką, pašvenčiausi, mergeliai prižadėjau. Ne, nu tai... Nu tai prižadėjau į apie p***o. Žodis žodžiu. Nu tai žodis žvirblis, nežinai, kelių reiškia briedis ne iki miška. Patinka būti pagautumai, ne? Gražus mano batai. Skambina man. Kas čia gruoja? Tas maga pasiemęs daužo čia. Sorry, hybridai, už mini pertraukimą, bet aš čia dar tų aštrių visko biškiai pataldžiau. Norėjau tik pasakyti, kad yra vienas labai svarbus dalykas, jeigu prieš kalėdas ir prieš šventės norit gauti akciją ir nusipirkti čiziuką, jūs naudojat kodą SKEUTERE 2 ir gausite net 20% nuolaidą 72 valandas nuo dabar. O po to su to pačiu kodu vis dar gausit 15% nuolaidą. Lekim toliau į epizodą, o aš tuo tarpu mėgaujuosi iš...
žiūrėk, taip jie aštrus yra. Kol kas nėra pats aštriausias. Gerai, Gebra. Toliau į epizodą. Ačiū Čezams. Visus linkus rasit video aprašyme. Kai montuosi, uždėk kokį ten. Ta akį, žinai. Ką praeit? Šitą? Kas bus? Na, rakyk. Kaukę nusiemam. O kas jai nenusiimsiu? Rausim dar švino. Rausim. Švino, čia grantsinė nužudimu. O, kiauterėlė. Sveiki, patroliai. Sveiks, nu, prisidirbai baisiai šiandien. Kuo prisidirbau, aš vis nieko nepadariau. Ne, tau susitrenkiai galvą, biškai primint, kas buvo. Gali. Tai banką plėšiai ten su... Nieko aš neplėšiau. Nu kaip ne, matai, aš tau primenu, nes... Man jie davė liepį. Liepė davė. Man sako, jeigu liepė tu šito davė. Nepasimsi į mašiną ir nesiveši kartu su savim, pagrobsim tavo mamą. Tai bet kaip supratau, tu visas darybas tu vedėjai, labai su ko ten konsultavaisi, tai kaip ir pagrindinė. Tai man buvo pasakyta, ką pasakyti, jie vis man į raciją ausinę sakė, sakyk taip ir aš sakiau taip ir taip. Kas čia tokia? Kas? Kas čia tokia tau liepia? Nu tie vagys, štai jų nepažįstu, jie mane, aš buvau įkaitas ir tas sumaikė. Nu tai dabar žiūrėk, atsakyk man vieną klausimą. Tai kai jie išvažiavo į kitą pusę, tu į kitą pusę, kam tu vis tiek tą įkaitą ten bandėjai ant muškės laikyti? Tai jie man liepė? Sąžiningas žmogus. Tai nebuvo jau ten nieko, kas tau lieptų. Ne, aš garbės kodeksą turiu. Sakyk į vieną klausimą. Tai koks tas klausimas? Tai mes jį pagrobėm nuo garažo. Viešo? Kažkokio. Prie vietoj tas garažas. Tai kažkur mes stebėm. Paėmė mane pagrobė ir tą pagrobė. Sakai prieš tai, kad buvo jūs pagrobėt jį dabar jau ir tave pagrobė. Nieko aš nesakiau, jau išsigalvojat. Tai kaip tam buvo? Aš neturiu pinigų. Dėl to banką plėšį. Nu taip. Jie man pažadėjo, sako, važiuojam kartu, tu gausi dalį. Uh-huh. O kas tie? Nu tie, kur buvom kartu, bet nepasakė, kokią dalį duos. Tai man atrodo, jie žinai, kokį norėjo duoti dalį man. Karburatoriaus, ta, pompa. Net nežinau, kaip yra viską čia išsukti. Kitas iki tiesiog įkaitą paleisk, kaip susitarėjai. Ką, aš nieko nesitariau. Sakėt, paliksit laukį įkaitą ir važiuosit. Tai jau ką, jis buvo viduj, lauku važiavomgi. Na, pasikvietė, draugiai komandą jau nesugebat. Jo, čia mūsų pastiprinimas. Sveika, gražuolė. Labutis. Kas man grėsia? Padėjimis. Už ką? Banko plėšimą. Tai norit man prirašyti banko plėšimą? Aš taigi nenorėjau jokio plėšimo. Tu ten pagrindinis ir organizavai tarp. Tai jo, tai tada gali pasiimti visus pinigus, kuriuos pavogiau. Pinigus, na teik dar apieškosiu biškai. Tikryk. Nėra pas tai pinigų. Tai va, tai toks iš manęs ir banko plėšikas. Neperdavė kažkas, kas... Nieko neperdavėjau, nei vieno, net nepačiupnaujau. Gelius, mažinsim bausmę. Tai gerai, Viktoras, Andrius ir Juozaps. Pavardės turi? Ne, nesakė man draugą, aš ką žinau, susipažinom, aš jų pravardžių neklausiau. O numeris turi jų telefone? Ne. Tai susipažinai iš karto į banko plėšti. Jo, operacija. Yra toks dark webas. Dažnis yra kaip tavo subinėjai rakštis. Reiškia, kad dažnė nėra, nes pas mane ir aukšties nėra. Tikrinai, ko tai jūsų pareigūnė tokiu storu balsu kalba? Išgeriantinai. A, supratau. Sergu. Jokas įmai. Ką susirgai jau? Užkemus, aš. Na, kortelę forminsim. Tai formink jau, ką tu nori ten? Tau visi įkalčiai prieš tave rodo, ten dar narkotikų tai, turėjai pas... Kokių narkotikų? Turėjai metamfetaminų. Tai jau tas įkaitas bus įkišęs. Neturėjau jokio šantamfetaminų. Gerai, patikrinkit virgis kiauterė. Švarus, kai katino kiaušiai, gali tikrinti, netikrinę. Man rodas bus apžėlis beškiai. Apžėlis, žinai kas yra? Patikrinsiu ar ne apžėlis. Va tas beždžionė. Tas beždžionė čia tave atvežė su rakinta. Net kolega iš tavęs įvokės. Ne, čia juokės iš tavęs. Iš manęs niekas nesijuokė. Aš tave kaip bananą sulaukysiu dar kartą. Kaip bananą, sakiau beždžiūnėsi. Ateisi dar sėki banką plėšti, aš tave kaip bananą nulaupsiu. Jis susikeši savo? Surysiu iš karto. Tai davai, žiūrėk, aš prasitraukiu klyną, ryk dabar. Plėš, tavo iš veido nematau. A tu ne tas pats k***a. Ne tu man iš banano per veidą. Iš keturių bananų. Ai, tu kitą bananą sakiais, imsi į burną. Lovos primyštos. Aš šlupt gavau, šlupt nesu gavęs gyvenime. Tai už ką čia tave bananą išėrė, kaip sakai? Tai tas sakė, kažką nulups mano bananą ir susikirš savo į burną. Pradot į sistemą. Tai aš ir esu sistema. Kaip supratau, pareigūną sistemą apėjo. Nebegaliu žiūrėti. Dar žemaitiškai kalba. Ar tu žemaitėjos būsi? Ar aš? Mergaitė taip. Kas idėjos? Nu, gal ir būsų. Iš kokio kaimo? Jau labiau link pajūrį. Tai jau čia iš kokių skretingos? Ne.
jisai. Rebusą galės. Vadovavo banko plėšimui. Pradėjau žemaitiškai kalbėti, iškart pasimečiau. Biški toliau nuo pajūrį. Tai tada gali būti. Gal kokie Gargždai? Ne, dar toliau. Nedidelis. Tai Jurbarkas? Oi, ne. Prie Panevėžio? Prie Marijampolės. Pilnom. Prie, ne, aš prie Marijampolės gyvenu, aš tai ten visus kaimus žinau. Bet tu jau ten būsi prie kokių Plungės. Ką? Konskė? Iš Plungės? Teisinga. Aš sakau. Sako, mergaitės yra dailios iš Plungės. Na tai jau tau. Ne kaip tas. Aš esu mis. Panelė, eikit. Mis Plungė? Jo. Jūs. Eikit patrulėt, panelė. Žiūrėk, tai čia paliko su manim. Gerai, tu atrakė, ne? Aš išėjau. Žinai. Sakai, pavyzdžionės. Tai gal susitarsim? Tu nieko neturi. Tai iš kur tu žinai, ką mano draugai neturi? O jeigu ką, tai aš tų draugų nepažįstu. Davai, aš tau batus apmyšiu. Tu kol tu išsitrauksi savo p*** per tą savo visą aprangą, b***, apsimyši greičiau pats. Au. O, kas čia buvo? Pirmą kartą tokį mažą pamačiau ir nualpau. O, viešpat. Dėdė, kas jumis kirpa? Kids dėdė. Kids dėdė. Tikrai taip. Tomai skirpa plikai ir pasibaigi... Taip. Sugedo mašinėlę. Taip. Ne, ne, čia jisai zoną tiesiog ruošiasi jau į tą bloką, žinai, specialą. A tai jūs surašysit man kokį protokolą ir paleisit, ar ką čia taip ilgai laikot? Ne, ne, mes tavėsim, iš tavęs prikolinsim dabar. Ai, supratau. Toks jausmas, kad tik iš tavęs prikolinu. Nieko man patinka. Kiekvienas su savais fetišais. Šia, karočia, aš tavo ant bato apmyžu ir paleidžiu tą. Nepaeis, žinai kodėl? Nes tu sakysi, kad aš nesusitariau su tavim. Ir tu dabar sakysi, aš nesusitariau su tavim. Skiauterė nedurnas, skiauterė turi proto. Daugiau nei plaukų. Davai, aš numyžu tavo batos, karočia, ir paleidžiu. Palauk, pagalvosiu. Ne. Nemanau, kad tavo myžalas turi tokius garbės. Būti ant mano batų. Ir šiaip nedurnas. Žinau, kai jaučiu čia visur turėt kamerų. Nors aišku, kad tos kameros neužfiksuos to tavo mažo. Na gerai, kiek turi pinigų šnikė? Tai čia dabar neturiu, turiu bankę. Tai sakyk savo sumą. 5 000. Tiek neturiu. Tu kiek turi? 400. Dolerių? Jo. Tu nestu. Tai rimtai, turiu. Nu gal 500 rašiau. Tu bagas kokiu retą. Nežinau, nu tai net neturi kaip išsipirkti. Aš galiu pasakyt, ką mano draugai tavęs nemuštų. Bežionė, to draugų nebijo. Supratau. Ko čia dabar agruotas daužiai? Ką daužiau, aš tik patikrinau. Agrūdus tokios pat stiprios, kaip ir tavo seksualios rankos. Vai, neišeis. Tai žinai, kaip sako, kiekvienas turi savo kainą. Nu, nelabai, nelabai. Sakyk, kiek? Už ką? Už priejomą. Jokių priejomų nereikia, dėkui. Žinai, ta daina, laisvė. Tikrai taip. Tai kiek? Ai, tu čia dar ir papirkinėt bandai jau? Ne, aš klausiu, kiek ta laisvė kainuoja? Kaip tau, čia hipotetinis klausimas, iš kart priėmė ir labai rimtai. Oi, ne, žinok, neatsakysiu, kiek kainuoja, neteko domėtis šito klausimu. O kas bus, jeigu kitą kartą užgrūtų būsi to, ne aš? Nu, va, tada reikės pasidomėti. Tai kai būsi užgrūtų, neina domėtis, nes aš dabar irgi noriu pasidomėti. Galvoju, gal tu žinai, gal Google gali išsitraukti telefoną paieškoti? Nu, tai va, kolegos galėsi paklausti. Gerai. Na, virgi. Na, klausau. Nieko, tavo bilelę užpildysim to ir vešim į kalėjimą. Nebijau. Supratau. O klausyk, tu baudelės gavai, ar dar ne? Jo, gavau. Kolega, rašėt jūs jam baudą? Ne, aš nerašėjau. Virgi, kodėl meluojam? Tai ką, žinau, paklausiai, atsakiau. Štai nežinau, gavau, ar ne? Tai jeigu nematai, kad gavai, tai reiškia, negavai. Tai kaip aš čia pamatysiu, taigi telefoną paėmėt, aš mėginau atspėti. Supratau, to pasižiūrėsim, kas rašė ar ne. Nu, virgi, ko tam paiščia dabar? Tai gazdinu, pažiūriu reakciją. Kas yra? Abijai, kaip per grūtas, prisitrauksiu. Nebijau, bijau, kad vėl neapaltum. Tai iš manęs ar pikas, tai žinai. Nu, pirmai gi buvai pakritęs čia. Tai aš ten maiviaus. Ai, čia taip maivaus. Tai maiviaus prieš tai, kai buvo jūsų kolegija. Dabar tai nėra prieš ką maivytis. Patiko? Kolegija? Nu. Tai nebandžiau? Nu, iš išvaizdos klausiu, nu ką tu irgi. Tai ką tu iš tos išvaizdos? Tai arba full paketą padarai, arba nepadarai, viskas, tai čia žinai. Pasai, tik tai viskas full package, va, ne? Tai tikrai taip, simaitės kaip backflipą. Tuoj užlipsiu ant lovos. Arba nuo soliuko. O, liet! Oi, Jezus. Neužsigavai, vyrai? Ne, per žemas soliukas, na.
Nu, tas tavo flipas, žinok, nelabai aukoks. Tai gerai, kad nebuvo kolegės, būčiau visai nesužavėjęs. Nu, įdomu, ar su banko plėšimo apskritai sužavėjai, kolegė. Manau sužavėjo, jinai man jau siūlė numerį. Nu, įpildai ten kažką. Tai pamokyti naudotis. Duok tą planšetę, parodys kaip reikia. Tylis supykęs, nieko nesako tas tavo kolega. Nu, tai daug pridarei, tai ir pyksta, dabar susikaupęs, aš rašiau čia labai daug. Na, grinai. Nėra ką rašyti, rašai. Žmogus. Nekaltas. Buvo pagautas viešoj vietoj su indeliu kačių maisto. Kad sakė, ne kačių maistas, ten virgi. Tai jau čia kaip jūs traktuosit, nežinau. Aš tik ragavau, man visai kaip kačių maistas atsidavė. Leidimą turėjo ginklai? Ko neturėjau? Turėjau. Neapsakoma seksualumą, kuris papirko jūsų kolegę. Tai čia vienas iš tavo ginklų irgi. O tai apie kokį ginklą jūs kalbat? Čia mano vienintelis ginklas. Dabar jūs jį atėmėt, nes užrakinot mane. Nu, pabūsiu be ginklą, reiškia. Nieko. Galit mane uždaryti moterų kolėjimą? O tu moteris? Braškė! Tavo kolegos sakė, kad aš neatrodau seksualus. Teisybė sakė. Sakiau, kad atimėt iš manęs seksualumą užrakindami už tų grotų. O, mergukai, viskas, prašau, paimk čia kutį tavo. Dėkui.